Mokykloje karantinas yra? Ne. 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 Bet tai akitės tik 7 dienas liko, o mokykloje dar prisibūsim tai. O daug serga mokykloje? Jos jau gana daug. Niekite nevaikštų. Labas rytas, penktadienis. Šiandien turim ir vėją. Šiandien penktadienį, 22 diena. Puikiai laukiam šalčio, dar nešalti iš vis. Kaip visada, puikiai. Čia susirenka tokie atstumtieji, kurie neturi šiltoje lovoje ir te prie ko prisiglausti, su ko pamėgoti ir su ko pasimylėti. Čia galioja vienintelė taisyklė. 3N. Nieko nėra neįmanoma. Ateik čia. Labai gerai šiandien. Visą dieną jautiesi darbingas ir jauti iš vidaus kylančią šilumą. Ir nejauti streso visai. Ačiū gimtadienį, jėkį, tai nu, dar savaitę lygo, tai visus kviečiam. Gerai, gerai, viskas tvarkoja, fainai. Ateikit ir jūs, merginų trūksta, dar vis. Ką man pasakyti, nežinau kaip gera, žiūrėkit, čia ne ir dariuką savo atsivedžiau, net kaip man gerai. Dariukai gal ne, taip dar gerai šiandien. Dariukai normaliai, labai gerai, galvojau šalčiau.